Karšta. Karšta. Viskas. O tu pasakai, koks buvo fainas šitas, nu, kur nuomoja mašinas. Ne. Jis lietuviškai šnekėjo. Sakė, mokosi lietuviškai šnekėti. Mhm, bet tikrai, nu, ten nemažai žodžių besakė. Frazė, jis net frazė žino. Mhm. Tokio kaip nieko tokio. Aha, atsiprašau, klausė, tada man reikia pinigų. Geras. Jo, jo, fainas, fainas. Aptarnavimas tikrai labai superinis. Automobilį nuomomės iš OK Mobility, firmos. Gavosi šiaip 68 eurai su pilnu draudimu. Aišku, nuomo C500 ta Fiat'a, ar kaip jis ten vienas, mažiuką ta. Bet gavosi, kad sakė, sistemos palūžusios ir dabar mes jums pabandysim duot geriausia, ką galim. Ir davė karvę. Davė Link & Co automobilį, kuris 3 kart didesnis už tą Fiat'uką. Pravažiavęs 1000 km. Visiškai naujas, sakė, brand new. Ir tikrai, kad visai toks neblogas aparatas. Hybridas, mažai valgys. Tik tai, kad po Ispanijos tas siauras gatvelės, jis toks labai jau sunkiai kai kur telpa. Bet kažkaip išgyvensi. Tai va, bet mes dar mokėjom 15 eurų už kažkokį car hire, kuris ten, jeigu kažkas nutiks, jie nutėms mašiną iki vietos. Sakom, jeigu jau upgrade'ina, tai nieko tokio. Nu, kartais geriau 15 eurų damagetinę, jeigu kažkas nusengia, vėliau ten parintis atsistojus ir mokėjau ten turėjimą. Taip, taip, viskas. Lekiam į Istan miestelį. Pažiūrėsim, ką ten gerą mums parodys. Pastatėm automobilį jau į stand miestelį. Galimai nemokamas parkingas, pamatysim vėliau, aparatų nematau, kur sumokėt. Tai tikriausiai nemokamas. Tai važiavę į miestelį pasistatėm, tai gal reikės paeiti daugiau, kaip ir kiekvieną dieną. Čia labai mažas miestelis, tai gal ir nereikės. O gal reikės? Mažas? Man atrodo mažiukas čia. Mes tik praeinam, pasižiūrim, kaip čia baltas, balta, kur gerai. Magnetuką gina reikia. Magnetuką reikia. Nuotraukų, nes tau dar neišėjo, man geras padaryti. Kažin, kai neišėjo nuotrauką padaryti, kas kaltas, ar modelis, ar fotografas? Aš manau, kad fotografas. Man atrodo, modelis labiausiai kaltas. Ne, o kodėl tada sako, kad iš... Iš mūsės galima padaryti karvę, nuotraukai. Ne karvę, dramą. A, nu gerai, jums arba. Bet taip pat, tai vadinasi fotografas kaltas. Nes iš mūsės nepadarai gražaus dramblio. Daug šiais laiptis man reikia lipti. Taip. Lipam. Kur čia užlipam? Ten, kur gražu. Fontanas. Čia turbūt nėra toks labai jau turistinis miestelis. Nes žmonių tai gal kas nei vieno nesutikam. Vau, aš čia norėsiu nuotrauką. Šiaip tai labai gražu čia, taip. Labai. Bet nuotrauką jis čia tau neišės nieko. Nu, pabandysim. Ne, nebandysim. Galau čia turėt. Va, žemėlapis jis ten. Kurgi mes čia esam. Gan sunku suprasti.
Vaizdų yra čia ką? Labai. Ir žmonių visiškai nėra, va, keli vaikai tik tai vietiniai praėjo ten, pasiekė iš manęs tiesiog. Va, keliaujam. Patirinėt baltą į miestelį. Ta prasme, po Marbelos, kai ten pilna žmonių, čia mes visišką prieknygybę. Terasytės mažos, lėkštukai ir visi pastatai balti. Istan plazė. Vieną problemytę mes nežinom, kur čia reikia eiti. Einam bet kur. Bet kur. Ir ten gražu. Ir ten gražu. Visur gražu. Nu, tokia čia labai jau ispaniška atmosfera. Senovinė. Namukas. Be stogo. Sėdi. Ne, šitą semkės prigliaudžiu. Tiesiog semkė valgymo pasisidėjimo vietą. Kažkaip čia suaugusių lovai nėra. Nieko nėra. Vien vaikai bėgioja. Gal čia mes jau nelaiko atėjom? Nes kavinės irgi nelabai dirbo. Čia nėra kavinė, tu matai nors viena kavinė. Kaip tai nėra? Kur tu matai? Buvo staliukų daug, bet mes nevidim. Nu, nedaug staliukų. 4 gal kur. Bet tokie kavinės tipo. Nu, žinai, po Marbelos man čia nieko nėra. Tik tai gražas plaukas. Bet įsivaizduoju, jeigu čia gyventum, kiek tu čia pralaikėtum? Žinau, čia. Nuo ryto iki vakaro. Dar va vienas čiaupas. Nuo 53. Bet čia pačiai ir nebeli pomidorų, einam matėmų, o pakeis čia pat balkonėlis. Jeigu čia vietiniai gyveno, tai labai apsipūtė dar reikia būti. Atsipūtė, atsipūtė. Atsipūtė? Nu, nes čia, ką čia veikti? Vaikščiai ir gražėti. Tik tai tiek, man atrodo. Nu, tai gal, jeigu kokie seneliukai gyveno, tai... Tai jo ką jiems. O, vat ir namoką priėms, kalbinim savo kabą. Jis daug va čia tavo terasės, jis nesitikinėsi kiekvieną. Vieną. Mažiek batus. Tam palangiai jie vieną. Nu, faina, faina. Pavaikščiot. Tik norėčiau nusipirkti vandenų, kad sugerti kažkaip. Bet dar niekur nemačiau, kad tai būtų galima padaryti. Ir ten visur kalnai. Dideli kalnai, kalnai, kalnai. Tai gal tu gyventojai netiek ir daug? Ne. Dar va katinaitė. Miestelė.
Mes visada pavyzdžiui kapinės. Taip. Yra vienintelis tualetas prie kapinaičių. Jeigu kažkam negerai pasidaryti. Na ką, jau čia kaip ir baiginėjom? Taip, mes jau visą praėjom. Ir grįžinėjom iki mašinos, galbūt dar kažkokią kavinukę prasit. Va, kaip tai reikia važiuoti mašiną. Nu kalbą. Pasižiūrėt, kaip atrodo. Žemėlapį nerodo jokias, kevinės gal 3 ir visas dirba iki 5. Matyt, tai turistai atvažiuoja pasižiūrėti, po 5 jau nelabai čia kas būna ir neverta laikyti. Bet ar išdėti sektai? Bandom gal atsigerti nusipyti. Aludė tokia mažytė. Smirta labai. Bandom ir pagavom. Kvapas tai sakyčiau, žinai kaip būna, tarp kokias šermenį. Ne, man tu tokia seniena tokia. Nu tokia labai seniena, bet toks jau. Šarvojimo salė tokia kaimiška. Aha, jo, jo, kaimiška šarvojimo salė. Užbaigiam į staną ekskursijėlę. Ir važiuojam į Esteponą. Magnetuko čia nėra, net nežino, ką reiškia. Taip, tokio dalyko nėra. Suvenyrų parduotuvės. Arba mes jos tiesiog nerado. Viskas. Lekiam į kelią toliau. Važiuojam va tokiais keliukais. Automobilis. Ir jokių tvarelių nieko. Gan aukštai. Panašu, kad pataikėme kažkokį seną į kelią. Į priekį atvažiavom visiškai naujų kelių. Ir nebuvo tokių. Stačių vingių ir šalia nėra jokios tvaros, kur nebūtų to netyčia nutardėti. Gerai, kad džipą mums davė vietoj mažytis mašinas. Čia net asfaltas jaučiasi toks blogesnis žymiai. Senų laikų matyti. Miestelio statybos laiko. Dėl mašinos navigaciją nereikia pasikliauti, geriau naudotis telefoninę. Pavyzdžiui, Google Maps. Koks keliukas. O, aš važiavau negerą. Fū. Nėra mašinų, nėra. Nu ką, dabar važiuojam normaliai. Va, dabar jau gerai. Jau visai netoli Esteponą miestelio. Oi, šiek tiek ir kamščių jau tokių yra, nes laikas tas kaip po darbo. Ir ieškosim, dabar neapsisprendžiam, noriu ledų, ar pyragėlio, ar vaflio. Ką pamatysim, tą ir valgysim. Aš irgi ledų noriu. Atvykome į Esteponą. Prie įvažiavimo didžiulį aikštelę. Taip, tik išlipės iš mašinės ir iš karto gražu. Ir parkingas panašu, kad nemokamas yra. Vietos labai nemažai. Ir keliaujam tiesiai gražių vaizdų link.
kaip gerai, kad saulė taip ilgai pakilus. Dabar pusė 7, dar aukštai, aukštai. Labai ilgas dienas gauna. Mes per vieną dieną tiek čia priveikėm. Tiek pamatom vaizdų, kad... Kad aš tik vakarį atsigulau lovę ir... Puikias atostogas poilsis. Po kurį reikia dar. Kojim čia tokia liūdna? Tai ledų negavo, ar ledų? Tokiai vietai. Čia tik džiaugtis reikia. Baruose sėdėti. Vaikščioti daug, grožėtis visko. Geltono vazono gatvelė. Čia mėlyno vazono gatvelė. Prisidarinė. Čia prisidarinė prie mėlyno vazono. Dabar aš nepagalvojau, čia važiuojant. Žalių vazonų gatvelė. Istorinis Estepona skveras. Ar kaip čia pavadinti gatvelė. Ar mes tik nepasidarėm botanikais? Na jau mes tiek čia filmuojam gamtos vaizdų, kad tikrai tapsim tai. Bet labai gražu, visas gatvės labai gražas, kiek eini, viskas skiriasi, spalvos skiriasi, tikrai labai gražu. Gėlyčio vazionėlėse miestas. Na, medelių visokių, žaliai, geltoni, raudoni, oranžiniai. Jo, visų spalvų. Bet labai gerai taip sugalvo. Įdomiausia, kad pagal kvartaliukus taip. Viena gatvelė viena spalva, kita kita. Spūdingai atrodo. O, čia jau prasideda spalvoti. Bet spalvas suderintas vis tiek. Ir prie San Juan aikštė. Rami pasisidėjimo vietelė. Ant soliuko prisėdi ir klausai fontaniukų čiurlenimą. O čia susilieja visos spalvos. Čiošk, čiošk. Sėsk. Galima lipti laiptis, galima tiesiog nučiošti. Kaip botanikos ekspertai galim pasakyti, labai gražus oranžinis medis. Antonija Guerrero aikštė. Ir mes tikriausiai prisėsim palsėti truputį. Nuo visų šitų grožių truputį prisėdam gal? Kur? Kur nors? Čia. Visgi persigalvom. Prisėdam prie staliuką, bet... Nusprendėm, kad norim ledų. Vaikštom, vaikštom. Su ledais. Po 3 eurus. Vienas kūšiukas kainuoja maždaug. 9,90. Bet labai ten. Mandarinų labai gerai. Aš mandarinų ėmėjau.
Greta Mango. Kanas. Žodžiu, miestelis labai fainas. Tuoj pasieksim jūrą. Bet toks gatvelio maikštant vien tik tai. Vien tik visokie skverai. Vien tik tai aikštutės mažas. Gėlės, gėlės, gėlės. Ir gatvelis. Čia jau daugiau žmonių, pažiūrėk. Čia matyt, mes kur pradėjome eiti, tai dar buvo toks užkampėlis. Tai parduotuvė nemažai. Jau lyka. Taip pat ne pati linksmiausia. Nes ir daugiausia nušipinėtų rankas labai mėgsta žmonės kažkas. Čia Picasso draugelis. Skaita. Labai daug loterijos kieskelių bilietų. Ir kas keista, žmonės priimės. Visi nori tą 148 milijonų. Tikiai sulaimėt. Gal jiem ir pasiteks. Negali žinot. Steponos promenada. Šalia paplūdimio. Va, krokodilą padarė žmogelis. Čia jau mes nebesimaudysim, jau vakaras. Man jau šalta. Po 7-8 šiuo metu. Nors dar galima būtų įlysti, jeigu taip čia būt. Galima, galima. 20 laipsnių vis dar kaip ir dieną rodė. Lygiai tiek pat šilumos. Na jau tokia pavargo saulė į vakarą. O ką, mes čia praseinam biškį pirmin atgal. Ir tikriausiai baigsim video. Magnetukų ieškosim. Ieškosim. Jau tam įstavimą magnetuką praradom, nes nebuvo tokio. Tai bent jau čia gal surasim. O marbelas nusipirkom. Už 2,50. Nors visur buvo po 3,50. Tai ką, iki kitos dienos. Ate. Iki.